Na, tai sveikos merginos, ką šiandien yra antradienis, vakar buvo pirmadienis, kažkaip pagalvojau vis dėlto vakar, kad aš jums nedėsiu video dėl to, kad už savaitę aš suvinėjau tik vieną darbą šį, tai šituos batus ant švarko. Ir dabar rodau, tiesiog pagalvojau, gal nebus labai įdomu vieną darbą rodyti, tai aš jums parodysiu dabar, kiekgi man pavyko per savaitę padaryti ir paskui kitą savaitę, kiekgi bus per dvi savaitės. Ir kaip matote, aš čia užpildžiau bingo su šituo darbu kryželius. Va, užpildžiau, kiek čia, 1, 2, 3, 4, 5, 6 langelius užpildžiau. Tai buvo tarptautinė alaus diena, čia dariau dvigubą normą, mėgstamiausia knyga, personažas dvigubą dariau. Religija žolinė tiek, kiek yra, laisvė dariau, garstyčios tiek, kiek yra ir atostogos arba piknikas. Tai dabar parodysiu, kas pavyko ir ką aš turiu, ai, norėjau trumpai pakomentuoti, atostogos arba piknikas, tai yra šitie batai, tai sportbačiai arba kedai, kaip parašyta ant šito gamintojo. Tai yra vis dėlto labai panašu, atostogos, taip, žolė ten yra, viską, tai ką dabar ir rodu. Štai, mano vienas batas jau yra padarytas, tik liko dar padaryti apvadus arba, kaip mes sakom, bekstyčią. Ir žolė va čia pačioje pabaigta ir va čia jau matosi antro bato pradžia. Čia va yra šita va vieta, o čia vat yra tas apvadas, jau va matosi truputį pasiuvinėtas, čia geltonų spalvų truputį yra. Na ir va, pagaliau siūlai tie nukeliavo į šoną, aš galiu pilnai parodyti jums šitą batą. Tai štai taip atrodo jisai, batas šitas atrodo be bekstyčio. Ir galiu pakomentuoti, kaip sakiau, atostogos arba piknikas čia labai tiko. Laisvė, tai faktas, aišku, kad norėjau kuo greičiau šitą toliau garstyčios spalvos ir juoda spalva. Tai aš va čia yra daug garstyčios spalvos. Suvinėjau tas geltonas spalvas, toliau religija ir žolinė. Tai va čia, aišku, žolės aplinkui. Mėgstamiausios knygos personažas, nieko neturiu mėgstamiausios knygos, tai ir suvinėjau dvigubą normą. Ir dabar, kas man liko šitą pagal, neliko, bet pagal šitą rūpjūčio bingo lentelę, tai aš siuvinėsiu, va, šiandien yra antradienis ir padarysiu bekstyčių. Čia rašo 500 kryželių, tai va pasižiūrėsiu, kaip gausis, imsiu šitą batą bekstyčių, žolę sakiau vėliau, o dabar noriu šitą batą, kad jisai išryškėtų. Tai šiandien mano užduotis yra padaryti bekstyčiaus 500 kryželių. Ir toliau čia norėjau dar, ką aš čia palaukėt su tais batais, norėjau pritaikyti, kur čia yra pavadinime, ai va, darbas, kurio pavadinime yra T raidė. Tai pradžiui galvojau, tai yra sportbatis lietuviškai, taip, T raidė, kedai nėra, batai irgi yra, bet pasižiūrėjau ant viršelio gamintojo, tai jų pavadinimas parašyta kedai. Nu, tai jeigu kedai, tai va netinka šita T raidė. Bet jeigu lietuviškai, tai tada tinka, tai va nežinau. Taip kad einu dabar daryti šitą bekstyčių ir jums prisijungsiu, parodysiu, kaip pasikeitė batas, kaip prisidėjo 500 kryželių. Ne kryželių, o tiksnelių, būtent bekstyčio. Iki. Na, tai sveikos dar kartelį. Štai ir aš jau padariau, kaip matote, bekstyčių. Ir štai ne visą, aišku, bet padariau pagal bingo žaidimą 500 kryželių, tai bekstyčio gavosi tiek pagal tą normą, kokią turėjau padaryti. Tai daugiausia, aišku, darbo buvo čia ir ne visą, kaip mato sportbatį, tai ne visą pabaigiau, nes truputį ir atsibodo, nes tikrai čia šitam platelyje, kur aš dariau, tai bekstyčius, tai buvo ir vienu gubu siūlu ir dvi gubu siūlu. Tai va, daugiausia, aišku, buvo štai čia darbo tokio skaičiavimo, knibinėjimo, paskui viršui čia šniureliai įvair darosi, irgi kelias žolytes užkabinau dėl to, kad buvo logiška eiti. Na ir štai, toksai mano. Tai va, padariau tą juodą bekstyčių, bet ne visą ir dar čia, va, pažiūrint pagal paveiksliuką,
Tai kaip matote, yra ir baltas bekstičius ir man atrodo dar kažkokias spalvas. A, ne, juodas ir baltas, jo. Tik juodas eina vienose vietose, eina dvigubu siūlu, o kitose viengubu. Na ir va čia dar žolytės reikės padaryti ir dabar, kadangi jau truputį atsibodo bekstičius, tai keliausiu į antrą batą. Dabar jau suvinėjau antrą batą, pradėsiu va čia eiti. Ir pasirinkau dar, kas man tiko pagal bingo, nors kadangi noriu viską, nu, kuo greičiau šitą darbą pabaigti, tai faktiškai galiu imti kiekvieną tą užduotį, tik tiek, kad gausiasi dvigubos normos, nes netitinka temos, na, bet yra užduotis padaryti šitą darbą kuo greičiau. Ir kadangi kryželė, tai aš galiu tą bingo, nu, kad ir dvigubą, nu, nebus šitą daug bingo, bet vis tiek kažkas eina į priekį. Tai va, tai tiek turiu dabar. Šiandien beje yra ketvirtadienis. Vakar visiškai nesiuvinėjau, nes buvau išvažiavus. Ir yra rugpjūčio šiandien 10 diena. Tai kaip primenu, tai čia mano darbą rodau dabar 2 savaičių, nes praeitą savaitę nenorėjau rodyti, kadangi, nu, nelabai ką buvo parodyti. Tai tiek. Einu siuvinėt, parodysiu, kaip man gausis antrą batą judinti. Na, tai sveikos dar kartą. Tai šiandien rodau jau savo bingo lentelę. Ir yra šiandien pirmadienis, rugpjūčio 14 diena. Ir ką galiu pasakyti, per šią savaitę tikrai labai nedaug padariau. Tai faktiškai užpildžiau vieną šitą langelį. Nes, bet čia yra dviguba norma, kadangi dizain yra kažkas metalizuoto. Tikrai nėra mano šituose darbuose metaliko. Tai ir, kaip matot, pabraukiu, va čia pabraukta, tai šitą tūkstantį kryželių padariau. Tada pabraukta, čia vat bus 1000 kryželių, čia bus 800 ir čia bus 400. Dvigubas ne. Palaukit, vasarą, va čia ne, čia ne dviguba, čia bus 400, vasarą arba žiema, nes čia tikrai tie kedai tinka vasarai, o čia jau bus dviguba norma. Tai planuoju daryti, planavau, bet žinokit, per šią savaitę vėlgi mažai labai siuvinėjau, tai gavosi tik va šitas langelis padarytas, 1000 kryželių. Ir, nu, taip gavosi. Dabar daug kelionių, daug važinėjimų, tai taip ir išeina. Tai dabar rodau, kasgi man išėjo. Tai štai, jau šitą matėte, kiek aš esu padarius, jau va dabar, va tas 1000 kryželių, tai va šitas antras kėdukas jau jisai ryškėja. Čia, aišku, tie siūlai dar truputį maišosi, bet va, ryškėja, jau nosytė visa padaryta, dabar einu jau į viršų, va šitose vietose eisiu ir eisiu tolin. Ir dėja, bet šią savaitę vėl, ko gero, mažai siuvinėsiu, nes vėl turiu išvažiuoti. Nu, vasarą naudojamės, vasarą atostogomis, kol galim, tol važinėjam. Ir kelionėse nelabai išeina pasiuvinėti, nes, nu, nežinau, dabar šiandien dar galvoju, imti šitą darbą ar imti kažką kitą. Tai štai mano kėdai keliauja po truputį į priekį, bet ne taip greitai, kaip norėtųsi. Ką galiu pasakyti apie šitos siūlus, tai tokie siūlai biškai keistoki, nes jie tiesiog labai, nežinau, gal dėl medžiagos, kadangi čia džinsas yra, džinsinis švarkelis, bet labai būna taip, kad jeigu ilgas siūlas, tai jisai kažkaip prasizulina ir nutrūksta vidury siuvinėjimo paima, nutrūksta, tiesiog prasidildo jisai. Bet šiaip tai, kai yra dvigubas siūlas, tai visai gerai, bet kur yra bekstyčius, ne bekstyčius, blendai, ten einam po vieną siūlą, tai būna taip, kad jisai, arba kur po vieną siūlą, sakykime, va čia vat yra po vieną siūlą, kai pasiemi, tai jo jisai gana ilgas ir tada, kai siuvinėjai, tai prasitrina ir nutrūksta. Bet šiaip siūlai visai neblogai, tik sakau, va šitie dalykai trukdo. Ką dar galiu pasakyti, tai tiek, nelabai ką turiu papasako daugiau, dar tiesa, galiu pasakyti, kad dėl spalvų ruletės, tai nusprendžiau tos ruletės nebežaisti, nes dabar jau 2 eilės savaitės nebepadarau normų ir pajutau, kad man truputį įtampa kelia dėl to, kad jeigu iškrenta tokia spalva, kurios aš neturiu darbuose,
Tai man tada reikia naują pradėti darbą, o aš naujo darbo nelabai noriu pradėti, jau aš jų taip nemažai turiu. Ir per vasarą visiškai beveik nei, jo, ko gero visiškai nejudinau tų savo didžiųjų dalių darbų. Tai yra elfukė, kurią norėjau padaryti iki šiais metais pabaigti, kažin ar man pavyks pabaigti. Elfukė, paskui laivai rėmuose, nesvarumas, va tie didėjai taip ir stovi, norisi juos judinti. Tai aš sugalvojau kitą žaidimą, nes be žaidimų man neįdomu, kaip jau sakiau kažkada. Tai padarysiu irgi ruletę, bet ne spalvomis, o būtent su tais darbais. Tai dabar dėlioju savo darbus, kuriuos noriu judinti, o galbūt visai visus dėsiu darbus, kuriuos turiu. Ir tiesiog suksiu ruletę ir žiūrėsiu, kiek ten aš jį padarysiu. Dar tiksliai nesugalvojau, kaip darysiu, ar aš kasdien imsiu po naują darbą, ar kas dvi dienas. Jeigu didelis darbas, tai gal kas dvi dienas imsiu po naują darbą. Nežinau, žiūrėsiu. Tai va tiek ir ką daugiau ruletės nebesuku spalvų, baigiam šitą žaidimą, nes tuo labiau, kad nelabai kas ir žaidė su manimi. Ir aš sakau, man tai daugiausia tai problemų kėlė dėl to, kad vis reikia kažką naujo pradėti, nu, kažkaip nes nebesinori, norisi pabaigti tai, ką turiu. Tai tiek, šitų batų serija tęsiasi, pažiūrėsim, kiek gausis per šią savaitę, sakau, tikrai daug nebus, o gal, nu, žiūrėsiu. Pasimsiu tą darbą į kelionę vis dėlto ir pažiūrėsiu pagal galimybės, jeigu bus, pasiuvinėsiu, jeigu nebus, tai nesiuvinėsiu. Tai tiek. Mano kėdai keliauja ir tada susitiksime, tikiuosi, po savaitės šį kartą, ne dviejų, po savaitės. Spauskite laiką, rašykite komentarą, kaip jums tie kėdai atrodo ir kaip jums atrodo, ar aš juos pabaigsiu per šią savaitę ar nepabaigsiu. Ir susitiksime jau kitą pirmadienį. Iki.